Pasaka kaip sraigė ir voverytė grįžo namo. Seniai, labai seniai, vieną gražų šiltą rytą, voverytė Giedrė, gyvenanti tankiame spalvingame miške, nusprendė pasidžiaugti bundančiu pavasariu. Ilgai ji laukė, kol pagaliau sušalusi gamta ims puoštis naujais ir besikeliančiais augalais. Besiskleidžiantys lapeliai dabino mišką savo žaliomis spalvomis. Nauji žiedeliai džiugino net ir labiausiai paniurusius gyvūnus, o saulė atrodo kaip niekada švelniai spindėjo pro medžių šakas. Giedrė šokinėjo nuo šakos ant šakos, kartais sustodama pasigrožėti gamtos stebuklais. Ji buvo tokia susijaudinusi, kad net pamiršo, kaip greitai laikas bėga. Giedrė ėmė šokti, jis suko ratelius, šoktelėdavo tai aukštyn, tai žemyn, leisdama, kad pavasarinis vėjelis suktųsi kartu su ja. Tik ji nepastebėjo, kaip greitai nuklydo toli nuo namų. Kai pagaliau sustojo, suprato, kad visiškai pasiklydo. Aplinkui kiekvienas medis atrodė vis kitaip, ir gausybė krūmų, kurie anksčiau primindavo, į kurią pusę voverytei reikėtų pasukti, atrodė naujai ir nepažįstamai. Sunerimo Giedrė, ir ji nusprendė nieko nelaukdama ieškoti kelio namo. Truputėlį paklaidžiojusi, ji pagaliau pamatė žvėrelių išmintą taką. Pagalvojo, kad, sektama juo, nueis tiesiau nei klaidžiodama aplinkui. Todėl nusprendė daugiau nebesižvalgyti ir eiti tiesiai. Žengusi vos kelis žingsnius, ant takelio ji pamatė vos pastebimai, neskubant judančią sraigę, su savimi nešančią dailų namelį. Labas, sraigė, aš esu voverytė Giedrė. Besidžiaugdama pavasariu, aš truputį pasiklydau. Gal žinai, ar šis takas veda prie didžiojo ąžuolo? Aš ten gyvenu, švelniai paklausė Giedrė. Labas, Giedrė, aš esu Monika, atsakė sraigė. Taip, šis takas veda būtent ten ir aš keliauju link didžiojo ąžuolo. Eikime kartu. Taip kelionė tapo daug smagesnė. Jos ėjo smagiai besišnekučiuodamos ir daug drąsiau. Giedrė džiaugėsi kompanija, tačiau greitai pastebėjo, kad Monika eina labai lėtai. Gal gali paskubėti? Paklausė ji gana griežtai Monikos. Mes einame taip lėtai, kad bijau nespėti iki sutemų. Aš nemoku eiti, aš moku tik šliaužti. Jei su manimi tau eiti per lėtai, gali eiti be manęs. Giedrė nenorėjo sraigės palikti, tačiau buvo labai pasiilgusi namų. Jie atsisveikino su Monika ir pažadėjo laukti jos prie ąžuolo. Smarkiai pagreitinusi žingsnius, voverytė net nepastebėjo, kaip nuklydo nuo kelio ir vėl nebežinojo, kur jai eiti. Nusiminė Giedrė, atsisėdo ant kelmelio ir ėmė save pačią mokyti. Ir kodėl aš vėl nuklydau? Galėjau eiti kartu su Monika ir būčiau kelyje. Ach, Monika, kur tu? Voverytės nuostabai iš už kelių tankių medžių ir krūmynų pasigirdo tylus sraigės balselis. Aš čia! Eik link manęs, takelis čia! Apsidžiaugusi, Giedrė iš karto nušokavo į tą pusę ir rado toliau saulėtai šliaužiančią sraigę. Kaip džiaugiuosi, kad atsiliepiai, daugiau nebesiskūsiu. Keliaujame tokiu greičiu, kaip tau patogu. Svarbiausia, tiesiai ir saugiai, pasakė voverytė. Bekeliaujant toliau, staiga prasidėjo lietus. Monika ilgai negalvojusi, beveik visa sulindo į savo namelį. Jos pačios beveik nebuvo matyti. Galėjai pagalvoti, kad tik namelis juda tą keliu. Tuo tarpu Giedrė pasislėpti neturėjo kur. Ji jau galvojo, kaip įprasta nuo lietaus slėptis po dideliu medžiu, tačiau nenorėdama sustoti, pažiūrėjo į Moniką ir sugalvojo pabandyti kai ką naują. Ji pakelėje rado nukritusią medžio šaką su vešliais lapais. Užsidėjusi tą šaką savo ant galvos, ji linksmai sušuko. Monika, žiūrėk, ir aš turiu namelį. Kaipgi aš anksčiau apie tai nepagalvojau. Galime ir toliau eiti kartu. Nusišypsojo Monika ir jos abi tęsė kelionę.
nepaisant lietaus. Pamažu lietus liovėsi ir pakeliai augantis medžiai bei krūmai voverytei atrodė vis labiau ir labiau pažįstami. Ilgai stebėjusi voverytės grakščius judesius, Monika prisipažino: Aš visada žavėjausi voverytėmis. Jūs taip greitai ir žavingai judate, o tu moki taip gražiai šokti. Kaip norėčiau ir aš mokėti šokti. Giedrė kiek nustebo tai išgirdusi, bet nusišypsojo ir atsakė: Juk tu taip pat gali šokti, net jei ir judi lėčiau. Svarbiausia – džiaugtis kiekvienu judesiu. Giedrė pademonstravo paprastus šokio judesius, kuriuos Monika iš pradžių nedrąsiai, o paskui visai smagiai ėmė kartoti. Netrukus abi draugės šoko kartu, pamiršusios aplinkui telkšančias balas ir savo nuovargį. Judėdamos ritmiškai, jos net nepastebėjo, kaip greitai priartėjo prie didžiojo ąžuolo. Pabaigusios kelionę, Giedrė ir Monika džiaugiasi ne tik tuo, kad pasiekė kelionės tikslą, bet ir nauja draugystė, kurią atrado kelionės metu. Pasakos pabaiga.